Sveiki, žiūrovai. Na, kągi, šį kartą pradedam laidą nuo žvejybos pabaigos. Taip jau gavosi, kad baigėme žvejybą, buvome Nemune. Labai fainai pažuvavom. Gan tikrai viena iš įspūdingiausių žuklių šį pavasarį, netgi dabar jau ir vasarą, iš tų žuklių, kas liečia starkį. Turėjome tris žuklės. Viena žuklė 4 starkį, kita žuklė ten 20 virš buvo. Šiandieną irgi apie 12. Taigi, kaip mums sekėsi, pasižiūrėkite į eterį, o viskas buvo labai paprastai ir labai smagiai. Pirmą valandą kelėmės, ketvirtą buvome ant vandens ir visai neblogai pažuvavome. Tai, žiūrėkim laidą, kaip mes čia ką pagavom, o mes pagavom neblogai. Į ekraną, į ekraną. Ir svarbiausia, o, jokio kais, bet kiek pamiršta kartu šitą reikalą įkišti. Visą laiką nepamirškite įkišti, nes bairis, bairis. Čia buvo kažkada su kateriu varo. Kas čia su to kateriu glisa neišeinam? Aišku, čia ne kateris, bet buvo neišeinam į glisa, neišeinam. Pasižiūrim, kad semė jums. Vos, ne vos. Klausytojas ar mūsų žiūrėtojas klausė, dėl kojas, kaip transportuojam valtį. Taip pat pasižiūrėkit. Visiškai paprastai, va. Yra tokia koja. Aš va parodysiu, va, varikliuką pasikeli. Į rėmą įsideda amortikas. Ir viskas. Nu, privalumas yra labai paprastas. Kada važiuoja, variklio visi smūgiai amortizuojasi į priekabą. Nu, ir tiesiog nelaužom transą. Kur galim tada važiuoti biškį greičiau negu 80. Tai va, tas, kas klausė, sekundę atsimenu aš tavo vardo, draugelį, bet tokį nusipirk, 16 gal euriukų ar kiek čia kainuoja. Tikrai yra pirkt daug kur. Prisitaikysi, užsidėsi. Va, liuks dalykas, tai naudokis. Echolotą jungiu kartu su elektriniu, kaip čia pavadinto, inkaru. Ir jungio vieno akumuliatoriaus, irgi vienas klausytojas klausė, tai jungiu su 40H pas mane talpos. Kodėl jungiu ant vieno kumo ir echolotą ir inkarą, kad jeigu būtų GPS-inis, tada jis viens kitam trukdo, atsiranda trikdžiai pačiam echolotui. O kada tiesiog šitą gervę nuleis pakelti, viskas gerai, galima vieno jungti, nieks netrukdo. Ir kiek esu žuvavęs, daugiausiai gal 12 valandų esu išsėdėjęs, nu, dabar esu su valtimi atplaukęs, pilnai jungto echolotų, kilnojom, inkarą leidom, tikrai užtenka 40-ko ir dar lieka. Tai jeigu kažkas kažką panašaus turi, gali drąsiai taip daryti ir bus gerai. O viską, žiūrėkit, pasidaręs va, ant varžtų, elementariai va, o, prisuku. Vienas varščiokas, kitas varščiokas, viskas gut. Kažkur eina oras, girdė? Ai, iš bako, galvoju, vratūrėm. Čia kažkada irgi man buvo toks baris, galvoju, iš kur šitas oras eina? Pasirodo.
Ir linkia gerai. Ir kokias mandrybės? Kokias mandrybės? 20 gramų. Pirmas kibimas šiandien. Oi, gražiai. Geras. Nedidelė žuvis. Nu, žinai, nedidelė. Pagal spiningą, tai žinai. Nedidelė. Nedidelė. Va, tu. Nedidelė. Čia konkrečiai legalas, konkretus. Geriausiai svarbu, žinai, kad... Va, žinai, paduodu tau draugą. Papa. Dirb pats. Žinai, jeigu pabėgsti, nebus ką kaltinti. Ei, koks gražuolis. Ir va, sliekas pakeisti davai petaką už pirmą žuvį. Aš kad nesulaužė spiningą. Tai va, bandėm ką, noriu pasakyt, bandėm žuvytės, o užkybo ant slieko. Jo, pirmas sliekiuko uždėjimas. Gražuolis. Bet jau geras. Geras. Vilkas. Kastingas. Pirmas metimas su kastingu, sakau, paprikolinsiu. Ir įsidėjau babaisinką. Gerai. Esmė yra kame. Kas patiko, kad toj pačioj vietoj pradrožta su daugumu ir žuvį čia radom. Bet vat reiškia, racijos yra keitimas. Ir prieš tai su čia burašką mėčiau, ne? O dabar uždėjau galvakablį. Ir pirmas metimas ir iš karto atsiliepia. Prieš tai kas bum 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 bum. Bum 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 prieš tai kažkas ir va. Ir žuolis. Net įdomis to kastingu. Žinai, visai kitas traukimas toks pasimėdė. Nieko reikia išmokti. O, trišakiuką įsisėdė. Iš tikrųjų labai va, didelis pagalybininkas. Ir ką reikia gražiai atsikabinti. Ir vėl į baranką per linkus. Vūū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 
Сачокас пас тебе. Dar spaudži, ne? Laiko paspaudęs. Iššakis išsiskite biškė. Dvišakis įsiskečia negerai, kai įsiskečia kažkas kitas, yra neblogai. Nu ir va. Bet tu matai, va sliekas, va ir sako, laslas neturi, ne? Buvo natūralios spalvos sliekas, pastačiau dabar žalę. Kičio maslas, pasižiūrėkit, kiek pridėta ir esmė, kad va, va kažkas va tokio, va. Nu virnai sliekas, va, dedi pailgą ir visi. Kibimai strado. Prieš tai bandėm žuvytės, nors su žuvytėm viskas buvo gerai. Ir nieko. Ta pati vieta. Nieko nedarėm. Tiesiog pradėjom dėti sliekus ir va šitus kažkas kalmar. Na ir yra. Čiurna. Čiurna. Je, džemi! Povaltim. Lenda povaltim. Nu arba vietos pakeitimėl. Oi, kaip, žiūrėk. O, gražus. Parodė veidelį. Sako, laba diena.
Štai yra. Nu, tai kaip, ponas, jaučiatės? Kai gidai stato į teisingą vietą. Dėti, jau beveik vos nepabėgo. Pamačiau, sakau, reikia pamoči vami. Čiučių tendra. Bet tai kai smagu, ne? Nu. Kaita. Ole, ole, ole. Ir visi tokie apylis, aš daugiau. Nu va, kepam pietus, išplaukėm į krantą kaip normalų žmonė. Va, pasipjaustysim. Sakoma, dešrelių, agurkėlio, viskas tvarkingai, lėkštutės. Šiek tiek atsigersim arbatėlės. Pavalgysim, bandysim toliau. Šeriuką gal kokį paieškosim, dar kažką. Matysim. Dzūkiškas hotdogas. Va, gaunasi dzūkiškas hotdogas. O, dar svagūną užbarstytum tai visai. Dienelė įsidienojo ir dydis pamažėjo. Yra. Va, moliuskai, moliuskai. Iš tikrųjų labai skanus dalykas. Reikia tik mokėti išsifiliuoti. Paleisi ar kartu? Paleisiu. Gerai. Tegul dar užauga šitas. Geras jo. Spaudžia tai smagiai. Smagiai. Ką, po pietinis. Sakoma, pavalgiam. Opa, opa. Gražuolis. Ai, kaip smaga. Čia tai gerai. Ką reiškia, sakau Andrėjau, duogumelą, slėkiuką, nes neturiu mažyčių slėkiukų, vagi, domiausiai kimba. O pravedimas, tai po vieną, iš visų sulėtinti reikia, nu, čia tu. Kad va. Aparats. Kairovės. Ai. Smaginamės šiandien, iš tikrųjų, ne? Starkių fiesta. Juuu. Gražas. Žiūrėjau, gigumelį. Sveikelis. Kaip pumpuoja, ne? Kaip pumpuoja. Pažiūrėjau, ryte.
teka. Jau gražas, va čia. Kuo toliau, tuo įdomiau daro, sakyčiau. O čia tai šitą man nuotrauką atsiūsė, aš pakeisiu savo nuotrauką Facebook'e. Ir spaudžiu. Va, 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 va. Bando iškilt. Так, рекорд. Давай, бег, твой пофоткинцем. Пофоткинцем. Ну, погал, погал, пофоткинцем, поскольку кабинцем. Андреус. Андреус didžiausias kol kas. Gerulis. Pakelk parodyk jam. Parodyk. Ne. Štai va, guli. Guli. Aparatiukai grinai pavaltim. Šitą taško pagavom du. Lėmų šiandien, kiek jau pagavom? 10? Šiandien apie dvišką nepasiskaičiavoju. Mažiukų ten. Vienas buvo tik nelegalas, jis ilegal. Va ir vėl bandysim dabar atsitraukti biškį gilį. Ir pasižiūrėti šitą aparatėlį. Gal suviliuosim. Nėra lengvas ražuvi, bet randi kalą. Ir kas geriausiai, kad vat ką išbandėm tiek žuvyčių visokių, tai arba vat nesąmonės tokios, kaip mes vadinam, veikia kažkai krabai. Bet šiaip geriausia tai yra vat pailgas kirminas. Tokia forma, spalva ne tokia, gal va tokia. Bazandriukai ten blok žalia, man atrodo, ne? Nu, grinai, va. Ir švininė, čia buraš, 20. Arba natūralinis. Natūralinė, arba natūralinė spalva. Nu, va. Turim asalą. Ir turim dvišakį. Praeitą laidą rodėm, kai vert, bet vienas parašė žmogus komentarą. Sako, buvau nematęs, kaip verti. Mes kažkaip ir neparodėm to virimo. Tai esmė yra paprasta. Atsimatuoja. Nu, ant čia. Dabar gaunasi ant trevelio. Tiesiog perveri. O. Ištraukiu, vat gaunasi, va. Keurai perveri. Ir traukiu, va, tai va. Trauki ir žiūrėkit. Op. Ir dabar per visą guminuką maunam į priekį. Mauna, va. Išlindo galiukas, žiūrėk. Iš tikrųjų nerealus, iš tikrųjų perverimas, va, ir dvišakis viskas. Stovi kaip įkaltas. Bandysim tantą. Kažkaip va taip, va. Va. Du kibimai per traukimą ir visą gerą. Ir išsitraukė labai gerą gaminuką, vadinasi slago. Slag tipo kavanas. Gerai, reiks keisti ant kito. Kaip sakoma, įsidienojus. Matom, kad pasirodė ir vaikiukų. Nebūgi piktas, gražiai paleisim. Vaikiukų. Papozuojam. Štai. Bet tai taip į baranką tas pinigas linka. Vuhuu. Gerai. Va, pažiūrėkit. Ir į burną. Žiūrėk, karosas. Turiu, sako. Bet tu pažiūrėk, grinai į burną.
Eik, bet koks karos. Nu ką, lauk. Kaip sakoma, nors vieną žuvį galėsite pasiimti namo. Bliamba, koks karosis. Ir žiūrėk, konkrečiai burnoj. Tai kaip jis kalė? Tu beprotis karosė. Lagiai, vaikai. Kažką tai. Viskas va šitas. Nieko. Nu tas pakabinimas, jį mums jo net nereikia. Turiu, sako. Bet pažiūrėk, koks karosis. Nu, paimk ant rankų. Parodykim žiūrovom, kaip karosai kimba nemune. Va štai, į burnytę. Normaliai dvišakiniekai. Kokio dydžio tas karosas čia. Tai aš nežinau, nu, čia kilas į pusę koks. Tai karpis karosi. Eik tu savo. Mes lieka šiandien, daro savo. Gera bankė buvo? Jo. O tai tau. Gerai, aš jungiu. Eik tu savo. Nu, ką tik buvo karosas. Pažiūrėkit. Karoso namas. Valom dugną. .lt. Tikrai Andrejus, tai iš tikrųjų labai geras žmogus. Jis visą laiką sako, susirinkit šiukšlės, jeigu ne, tai jis pats išsirinkit. Saunuolis. Yra kreuklių gaudymo specialistas ir dugno valymo. Nieko. Šiaip labai smagiai žvejojam, iš tikrųjų labai esam laimingi. Pagavom virš 12 sterkių, dabar dar karosą. Nu, pasaka tiesiog. Iš 12 sterkių du tik tai nelegalai. Ir taip, pirmą nakties kėlėsi, kai visą laiką mes tie didvyriai, didieji, kurie be miego, bet pasidarėm valgyti, išplaukėm į krantą, va, kaip matėt prieš tai laidoj, pasikėpėm dešrelių, mes labai nesipergyvenam iš tikrųjų, pavalgėm normaliai, iš tikrųjų visiems rekomenduoju, šiltas maistas, nesakyk, atrodo, kai antras kvėpavimas, ne, suvalgiu, atsigauni, tai va, nu ir dabar varom toliau. Taigi teisingai, dar turim dešelę, dar pakepsim, dar parodysim. Dabar ką žinau, tas kas fainiausia, tai va, ką norėjau pasakyti, diena ir kas labai keista, diena, kad starkis ne į gilį pasitraukė, o išėjo į seklumą dieną. Ir te gaudėm dobėj, o dabar gaudom iš vis seklumoj, 3,5-4 metrai ir kimba, ir visai smagu. Gerai, nėra čia ko pliurt, reik žuok. Na va, kolegos prisijungė po pietų ir geras, gražuolis. Turbo 3,4,15. Nu ką, 98. Bet mandula iš tikrųjų, ne? Parodykite žmonėm, kad iš tikrųjų jos užkybo. Pridėk. Bet va, nu blemba. Ilgą laiką jau neturėjom kibimo jau. Ilgą laiką. Nu va. Geras. Tavo pirma žuvis, sakai, nepagavęs esi. Davai, dar. Dabar tik didesnių. Na kągi, privargę nuo pirmos nakties kėlėsi, tikrai privargom. Bet laimingi, tai patikėkit manim. Nu ką tiek starkių, ne, pridaužėm, taip smagiai. Starkiai visi beveik legalai. Du ten pieštukai, ar trys gal, ką žinau, kažkaip ir nesmė, bet... Esmė buvo pagrindinė tokia, nemunas, 20-22 gramai ir sliekeliai, tokie va. Šiandien sudirbo sliekeliai. Būtent jie. Žuvytės imitacija iš vis kažkaip tai nedirbo, nuo pat pradžių. O prisiruošėm žuvyčių, čia visokiausių, čia prisidėjom pilną. Ai, dar vieną ant mandulos pagavau, jo? Ai, tai nelegalai, jo, vieną ant mandulos. Tai va, matėt laidoj, tai va. O ką čia daugiau ir pripasakosi?
kaip sakėm, išvažiuosim ant pietų, bet nu jo. Kiek dabar istorijos vakarą? Aštuonės. Ant pietų. Ant pietų išvažiavom. Neaišku, kieno gal čia tie pietai dabar. Varlių gal pietai. Tai va, tiesmė. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Žiūrėkit, visi mes raudonį įdegę, o jei. Sukėpėm iš tikrųjų. Ir dar kartą prenumeruokit iki kanalo. Nu, kokį neprenumeruojat? Nu. Tai laukiam tavęs, laukiam tavęs. Kuris dabar žiūri, neusiprenumeravęs. Prenumeruok. Gerai, iki hebrytė ir iki kitų, ką, nežinau, dabar galvojom, sakėm, gal kokių karšių pavarysim, nes pavasaris pavasarį, mes vis laik taip su Andrėjom. Iki gyvo kaulo fideristas, bet pavasarį mes taip, ne, atsipalaidavojom, lydekų pagaudom. Buvo tai žvejybos po pusdienį žiobrių, o žiobrių, kol kas negybo normaliai. Ant fiderio, tai va. Tai. Dabar starkių tris žvejybos. O dabar, kaip sakėm, grįšim į savo vėžės. Imsim. Ai, šiandien Andrėjus patys matėt. Fideristui spinningo į rankas vis tiek nereikia duoti. Karosą, blemba. Karosą jisai ištraukė. Tai va. Kaip saka, gimęs gandru, ten kažko kitų nebūsi. Jeigu fiderių gaudai, tai ir ant spinningo karosai keps. Tai va, gerai, hebrytė, iki ir... Varam namučiai iki Vilniaus, gan tolimas kelias nuo to Nemuno ir visokiais laukais šie kampais. Ir... Tai va, susimatysim kitose laidose. Nežinau. Tarp varpų.